dar pražanga rezerve. Aišku, svarbiausia klaipėdiečiams neleisti mesti iš trijų taškų zonos. Varžovams meta ir nepataiko. Ir nepataiko Andrejus Agafonovas. Grumtynės ir toliau be kompromisinės. Dainius Adomaitis taip pat turi priekaištų rungtynių arbitrams. Steponas Babrauskas turi priekaištų visiems. Rungtynių žiūrovai irgi įsiaudrinę. Taigi laukia, visi laukia rungtynių arbitrų pasitarimo pabaigos ir verdikto.